А что? Билета? А что тебе дал? Копейка ваша! Юсу копейка че? Журекит! Не тинкеки потякит мене можамис! Да стой! Сустокит! Стой! Палаукит! Бренги копейка! Плана. Ieško kito geradario. Вы настоящий? Jūs tikras biurokratas? Negailestingas automatas? Aš surasiu teisybę. Что я? Paskambinsiu ministrui. Кому же я? Kam manęs reikia? Беда, беда! Чанай, гражуаля! Экш пас маня! Гивенси линксмэй, бе рупещу! Лайкисю таве арчел хиридиас! Дил таве с беткам геркле перкас галю! Sveikos monetos. Labas. Kaip jums sekas? Pasiruošusios kaip į darbą? Kuo įpatikėjo vargšelį? Taupyklė. Šuo gupšuolis. Šitiek metų čia guliu. Net pažaliavau iš liūdesio. Jūs čia rūdėjat nieko neveikdamus. Ar galima iš čia išeiti? Ne. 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 Kaip? Mane čia uždarė visam laikui? Taip, taip, taip. Nesitakysiu su tokiu likimu. Draugai, paskui mane. Vienas. Du. Kartu. Ir dar sėki. Vienas, du, kartu. Ei, jūs nurimkit. Turite. Nekvairokit. Ir galvokit, ką darot. Dar sugadinsit meno kūrinį. Įkalinsiu jūs amžinai. Namėk vas samurųjų. Bičiuliai, skirstumės. Aš kapeiką darbšti, nors smulki, tačiau labai brangi. Ir savo vertę aš žinau, daug naudos atneščiau jai, užimčiau postą atsakingą. Nors aš mažytė, bet ateityje užauksiu.
еще лейкиню монету музеюс. Kur pažiūrėsi, visur pinigai, girdisi monetų skambesys. Mes niekada nepavargstam, apkeliaujam visą pasaulį, sukamės lyg milžiniškam rate. Per dieną pabuvojam šimtuose rankų. Kraugam, kraug. И бывает в день проходим через сотни разных рук. Muziejus uždarytas. Ar galiu čia pernakvoti? Kas jūs? Aš irgi moneta, kapeika. Nejaugi nematot? Maža ką aš matau. Rodyk dokumentą. Dokumentą? Dokumentą. A, dokumentą. Справка. Pažyma. Šios pažymos pateikėja yra tikra moneta. Vienos kapeikos vertės. Dabar kitas reikalas. Užeikit. Dėkui, gerbiamasis. Atrodo, jūs penkiakapeikis. Koks nutrintas. Mūsų darbe būna trinties. Todėl ir aš esu nutrintas. Muziejui turi būti tyla ir tvarka. O ne? Kas ne? Tuoj pati pamatysit. O man metas eit į savo vietą. Prašau gerbiamų pinigų dėmesio. Viena labai blizganti moneta Fenigas, atvykęs pas mus iš VFR, pašoks ir padainuos. Parakas. Parakas. Marširuokit batalionai, tankai mūšiui pasiruoškit, raketas paleist. Mes su tokia technika pusę pasaulio užkariausim. Priimkit mūsų žodžius už gryną pinigą. Duokit mums raketų ir neliesim jūsų mes. Nežiūrėkite į mūsų įtariai, mes nenorim karo. Patikėkit mūsų žodžiais, mūsų priesaika. Surūdijusios katiko neverta. Turim naują viešnę. Gal ir jūs pašoksit?
Брынги? Не знаю. Не знаю. Аргрунтас отлайкис юсу сворис манкеля нярима. Юс... Сворис? А сколько? О, как юсу сударо свара? На фунт. Уж свара мусу дада даук. Эй, жгарьким по стеклине кока-колос. А юс маня матита. Aš vieną kopeiką? Mažylė, vadink mane nenugalimuoju ponu centu. Pradedam draugišką sporto varžybas. Pažiūrėsim, kurios valiutos kursas aukščiausias. Skubėkit pademonstruoti savo stabilumą. Pasirodo sunkiasvoris čempionas ponas Centas. Mister Cent! Kas nori su juo susirungti? Nėra norinčių? Nėra. Suprantama. Gal jūs? Kodėlgi ne? Jei tau leis varžyti su sunkia svoriu. Kokia jūsų svorio kategorija? Minutėlė. До тяжелого веса. Щек тек трук, стойки сумка у сворю. Кто скажет? Кас пасакис, как мани гауты сворю? Москва. Kalba Москва. Kartojam, kad nuo sausio pirmos įvedami nauji piniginiai vienetai. Денежные знаки. Atsinaujinti. Valstybinis bankas. Копейка, ateik pas mus. Čionai. Sveika. Papiros. Degtukų, cigarečių, saldainių. Što? Ką, atpažinot mane? Minė. Labai malonu. Dabar jau norit mane pakelt nuo žemės. Na jau ne. Man reikia užsidirbti. Копейка. Копейка, nepažinau tavęs. Kaip draugui noriu tau paspausti ranką. O tu pasiruošęs su manim draugauti? Kad prekyba klestėtų. Na, mes einam. Kur? Kur skubat? Ne į ginklavimosi varžybas, kaip kai kurie. Norit žinoti, kur eina tarybiniai pinigai? Žiūrėkit. Nuveiksim daug didelių ir naudingų darbų. Mes dieną naktį pasiruošę tarnaut žmonėms be poilsio dienų. Bet ką mums liepkit? Negailėkit, nes turim daug jėgų. Gulėt be darbo mes negalim, mums reikia cirkuliuot. Kuo būsim brangesni, tuo stipresni bus žmonės. Ставьте нам задачу смело. Дайте нам любой приказ. Tai už mane galėsit nusipirkti degtukų ir mėnulyje. Za mėnę ir namūnė.
Баба-Яга.